Nežinau net ką pasakyti, nes jeigu bandau pasakyti tai, ką matau, atrodo, kad kaltinu kitus ir kaltinu žaidėjus ir taip toliau. Tai šiandien pasakysiu taip, kad manau, jog taktiškai šiandien rungtynėms buvom pasiruošę, bet psichologiškai šiandien rungtynėms treneris savo žaidėjų neparuošė. Nes klaidos, kurias šiandien darėme, 19 klaidų, bet viskas neskaičiuje klaidų, o pačiose klaidose, kur perdavinėjom kamuolį varžovams į rankas. Neturiu ko paaiškinti, tik tuo, kad reiškia prastai paruošiau komandą ir nuteikiau ją šioms rungtynėms. Pirmo kelinį 23 taškai, antram tai panašu sustojo žaidimas ir polime, ir gynyba, ir čia irgi tas nusiteikimo klausimas. Kaip ir sakiau, ta prasme, yra sunku įeiti į žaidimą, kai tu bandai daryti dalykus, kuriuos susitaręs, bet tu tiesiog atiduodi kamuolį varžovų į rankas. Tiesiai išviesi. Ir tada tu turi bėgti į gynybą. Tada šiaip netai persvarai kamuolį, vėl bandai žaisti, ką susitaręs, ir vėl paduodi kamuolį varžovų į rankas, ir vėl turi bėgti į gynybą. Ir neturiu ką pasakyti daugiau. Antroje rungtynių pusėje kontroliavo rungtynės varžovai, bet pavyko neblogai sportuoti, ten buvo priartėję, atrodo, ir 8 taškais ketvirtam kelinį, bet tuomet ir vėl paleidot į priekį Neptūną, kas nutiko? Na, vienas dalykas, ką žmonės ir gali atėję mūsų rungtynės pamatys, tai kad mes niekada nepasiduosim ir nesvarbu, koks rezultatas ir kuris kelinys, mes visą laiką kovosim iki galo ir tą patį darim šiandien. Tiesiog, sakykim, iškritus iš rotacijos Rapolui Ivanauskui, šiek tiek keitėsi rotacijos, šiek tiek slinkosi žmonės per pozicijas ir tiesiog pritruko jėgų. Tikrai bandėm, bet tiesiog toj rotacijoje pritruko jėgų užbaigti tą spurtą, kurį pradėjom. Kad jau apie Rapolą užsiminėt, kokia jo būklė šiuo metu? Rapolas tiesiog sunegalavo, peršalo, kažkas tokio, pasidarė testas neigiamas, bet tiesiog apsirgo. Jono Klečiaus po traumos pirmos tokios dvejas rungtynės blankokas buvo šį vakarą, jau vėl atrodė panašus į save, į tą, kaip atrodė sezono pradžioje, kaip jums atrodo tas jo grįžimas ant parketo? Jovanas yra uraganas. Ir jisai viską visada daro 100%. Kartais tas uraganas greuna, kartais tas uraganas padeda mums. Žinoma, kad jis aikšteliai mums yra labai naudingas, bet vėlgi, dar šiek tiek trūksta, kad jis tą ritmą pajaustų po sugrįžimo ir vėlgi šiandien 5 klaidos, kurių galėjo ir nebūti. Varžovų ekipoje 4 priekinės linijos žaidėjai su 2 taškų skaičium baudė po krepšių jūs šį vakarą. Kokios to priežastys? Rapolo trūko galbūt? Na, čia tai su tuo, ką turėjom apsiginti, neapsigynėm. Paskui tiesiog pick and roll situacijose atakavo mus ir mūsų pagalbos vėlavo. Ir vis tiek yra fiziškai stipresnis ir Jucikas, ir Griciūnas, geri centrai. Nėra taip lengva juos dengtis. Visi žino, kad mūsų viena didžiausių bėdų ir yra, kad mes po krepšių šiek tiek trūksta smarvės tos, pasakykim. Tai nepavyko apsidengti, paskui pakeitėm gynybos sistemą, kad nebegalėtų iš pick and roll taip atakuoti ir šiek tiek, sakau, sugrįžom į žaidimą, bet aš manau, kad tai yra mano kaltė, kad nesugebėjau žaidėjų paruošti ir grįšim kitą kartą pasiruošę geriau. Bet Erikas Venskus neblogai atrodė užsivedęs, emociškai visai neblogas toks įspūdis šį vakarą, ten polime, nugarą, iš pradžių metrikį, paskui ir Želionį laužė, kiek nustebino galbūt Erikas. Taip, Erikas, jis sužaidė gyvenimo rungtynės, praeitas prieš Klaipėdos Neptūną pelnė 27 taškus ir šiandien tikrai vienas iš aspektų buvo, kad norėjom atakuoti juos per 4 numerį, bet Erikui tiesiog pritrūko jėgų, kur galėjom dvigalvį slibiną Rapolą su Eriku kaitaliot, o šiandien
Šiandien dėjo to neturėjom ir nors atrodo Erikas labai daug minučių galbūt ir nežaidė, bet nu, ir gynyboje dirbti ir polime per jį žaisti, nu, šiandien tiesiog pritruko, jeigu pritruko rotacijos toj pozicijoje. Pabaigai vakar paskelbtas rinktinės, tas išplėstinis sąrašas, Sargiūnas jame, kiek smagu matyti, Igna? Labai smagu ir smagu, kad mūsų darbas duoda vaisių, galbūt ne tik, sakysim, turnyriniai lenteliai pergalės, bet mūsų tikslas ir yra ugdyti žaidėjus, sudaryti jiems platformą pasirodyti, kilti aukštesnį lygį ir labai džiaugiuosi dėl Igno ir tikiuosi, jisai nesustos ir judės į priekį. Nu, pirmas mintis, iš tikrųjų labai džiugu, kad iškovojom pergalę, noriu padėkoti savo vyrams už gerą tokį susikaupimą, atsidavimą ir tikrai parodė šiandien, kad mes galime juos daug lengviau nugalėti, ne taip kaip buvo namuose ten prieš kelias savaites, kur, kaip sakant, negražiai gavom nuo jų. Tai šiandien turėjom kelis tikslus, iš tikrųjų ne tik pergalę pasiekti, bet ir taškų skirtumą reikėjo, kad laimėtumėm bent jau 4 taškais, norėjom šitą dar pasiekti, nes tuo metu mes tampame pirmi grupėje. Ir mums tas pavyko ir dar vienas tikslas buvo, aišku, revanšuotis jiems. Tas irgi pavyko. Ką kitaip galbūt darėt šį vakarą, negu tose pirmose rungtynėse Klaipėdoje? Nu, visų pirma, tai nusiteikimas. Visų pirma, tai nusiteikimas, ką buvau pabrėžęs po tų pirmų varžybų. Kitas dalykas, gynyba gan neblogai, tik tais pirmą kėlinį 23 įsileidom. Paskui susitvarkėm gynybą ir šaltas protas polime. Šiandien tikrai buvo šaltas protas, neperskubėjom, išnaudojom mismečius. Tikrai gerai, gan neblogai kamuolys sujudėjo. Tai šitie dalykai turbūt ir leido perlaužti rungtynės trečiam kėliniui, taip turbūt galima sakyti. Nu, taip. Ta gynyba pati svarbiausia ir kelios atakos pavyko greit užpulti ir biškį nutolti. Kontroliavo tą rungtynių eigą, bet vienu metu gerai spurtavo varžovai, tačiau pavyko atsakyti irgi spurtų berods 7-0, tai čia irgi tas šaltas protas. Taip, šaltas protas, va dėl to ir noriu pagirinti šiandien vyrus, kad tikrai buvo nusiteikę, susikoncentravę ir daug išpildėm dalykų, kurios buvom sutarę. Tas labai gerai pavyko. Pradžioje Erikas Venskus porą kartų ten perlaužė metrikį į nugarą, paskui Želionį pastatėt, bet ir Želionį pavyko įveikti Venskui. Kiek galbūt nustebino Erikas šį vakarą? Ne tiek, kiek nustebino, praeitose varžybose labiau nustebino ir kiek jisai buvo agresyvus ir netgi bandėm paskui dvejinti irgi nebepavyko jau, o šiandien buvom susitarę tuos dalykus, aišku, kai kurie žaidėjai neįvykdė tų planų, bet paskui apsitvarkėm ir pavyko su dvigubin gynyba ir tuom išprovokuoti klaidas Venskaus. Isaaco Bontono geriausios, rezultatyviausios rungtynės kol kas, kaip vertinat amerikiečio tą integraciją į komandą? Nu, sunku dar čia vertinti, iš tikrųjų, nu, žaidžia, stengiasi, tikrai nori pagirti geras vaikis, dirba daug, dedasi galvą daug, jaunas dar, daug ko išmokti jam reikia, bet, kaip ir sakiau, mums reikia to vėjo, to veržlumo, jo jisai tą duoda mums šiai dienai. Martinas Mažeika registruotas rungtynėms, bet nepamatėm ant parketo, kokia jo būklė. Ne, čia toks trenerio sprendimas dabar šiai dienai. Bet netraumuotas Mažeika? Nėra traumų, turbūt. Supratau. Pabaigai 3 krepšininkai vakar paskelbtam rinktinės sąraše, kiek smagu? Labai smagu už juos visus, kad juos kviečia, juos stebi, tikrai jie verti to yra. Matysime ir pateks į dvyliktuką.